susirašinėjau, pasideginau, nudegiau. Kažkaip taip gavosi. Jo. Bet nieko. Tai aišku, nieko norėt, realiai kūnas nematė vasaros. Tai dabar, kai gavo pliūpsnį šiandien spindulių, tai ir tuo pačiu dar visą salą pavažiavau. Jo, tai čia mano namai, tai nuo jų nusileidau žemyn iki to susiaurėjimo, tada iki čia davažiavau, tada vėl grįžau iki susiaurėjimo, iki šitos pusės davažiavau ir tada per šitą pakrantę dabar viršų užkilau ir vėl pasieksiu namus. O kaip minėjau, tai vat, šitą va, visą teritoriją, kur nėra kelių, bet yra vis tiek gyvenviečių tenais, tai priplaukė su laivais, su džetskiais ir panašiai. Tai visai toks fun. Šiaip jo, apvažiavau visą salą. Ir supratau, kad beveik nėra šiukšlių. Žiauriai švaru pakankamai. Paplūdimiai švarus. Na, aišku, yra vienur kitur. Logiška. Bet šiaip tais... Nu, aš viską sakau, lyginu šitą kraštą su Indonezija, nes, nu, čia kaip ir artimiausia kultūra Indonezijai, sakykime, gal taip. Nors kaip valstybė, tai turbūt vis tiek Zelandija yra artimesnė. Bet pagal klimatą, pagal aukmenį ir panašiai, tai man čia grinai, nu, Indonezija, tik tais, va, sakau, civilizuota Indonezija. Žmonės faini ir šypsos ir sveikinasi ir nešiukšlina ir tvarkosi namus ir žolę pjaunosi, nu, žodžiu, matosi, kad prižiūri ir aplinką ir ten, kur gyvena, tai priešingai negu Indonezijai, tenais jo, kažkiek savo kiemą apsitvarko ir visą šiukšlės metą tada į gatvę. Plius minus, va tai va. Tai čia... Jo, panašu, kad prancūzai išmokino tvarkos kažkiek. Vėl iki patetę atvažiavau. Apžiūrinėjau, kas gero, tai šiaip žiauri daug katamaranų. Va čia nais vienintelės 3-4 jachtos, o visur kitur katamaranai. Šitas vienas paskutinių. Ten praėjau kokius 10 katamaranų. Vieni mažesni, kiti didesni. Šitas va iš Gibraltaro. Fainai, fainai. Nu jo, jeigu jau plaukti ir žmonės plaukia iki čianais Polinezijos, tai jau, nu, yra nemažai kelio. Katamaranas gerai ilgom kelionim. Ten matosi, va, kažkoksai kruiziukas atplaukė, žmonės stovi. Jo, nes aš kaip pildžiau dar tą lapelį, kai čia nes atvykau. Tai buvo klausimas, kur apsistosiu, tai galėjai net pažymėti, tai apsistojęs laive. Ir kaip atvykai čia nes oro ar vandeniu. Vanduo skaidrus, švarus. Biškai pasimaudžiu irgi anoje pakrantėje, kitoje pusėje, tai fainai. Tikrai švarus vanduo ir šiltas vanduo, toks malonus. Fainas, fainas. Aparačiukas. Jo, bet... Gal ir nebūčiau nudegęs, bet nepasiėmiau maikės. Palikau maikės kambariukį. Tai jau, kai nudegiau, tai jau nudegiau. Pasirodo, man išnuomojo 125 kubikų motorolerį, kuriam jau reikia kaip ir A ar A1 kategorijos teisių. Tokius pačius nuomojo ir kita agentūra, bet sakiau, kad aš šitų teisių neturiu, tai nusako savo, ar negalėsim išnuomoti. O čia nais, kur nuomausi vakar kitoje vietoje, tai aš gal duos ten kubikų. Teisės nusirašė. Teisės nusirašė viską. Paskui žiūriu ant šono, kažkaip užrašyta 1-2-5. Nu tai ačiū turbūt, ne visiems. Rūpi ir įdomu. Nes manau daug kas, kad šiandien esi atkeliavami. Mažai kas turi tą A kategoriją teisės. Arba reikėjo bratkio pasimti. Būtų gal tikę. Visą dieną saulutę kepino, dabar tokių debesiukų padavė, tai man gerai. Nes man jau šiandien saulės užtenka. Ai, va čia tie elektriniai motoroleriai. Tai šitie tai brangus. Blembački, jeigu visai dienai nuomotis, tai
5000 frankų, tai čia nes daug. Jo, gautųsi 2 eurai beveik už vieną dieną. O aš šitą nuomavosi 3 dienom, tai man gavosi 10 tūkstančių, šitas būtų 15 tūkstančių. 27 dabar. Šiaip, jeigu kažkas įdomu, tai galit klausti ar pačioje komentarą parašykit, tai kiek žinosiu pats atsakysiu, kiek nežinosiu paklausiu vietiniu. Tai jeigu turi kažkokį klausimą apie štai čianais, kur esu, tai drąsiai. Aš sakau, atskridau be jokio plano, tai gal tas irgi fainai toksai savo žiūrinėjai, eksplorinį. Šiaip visur ir linijos kelių subraižytos, ir ženklai, ir perėjos, tai taip tikrai tvarkingai. Aišku, kainas irgi europinės, jau nebe Balio kainos ar tenais Sumatros, kur nors Indonezijai, jau čianais moki kaip Europai. Mangus, visai tokie solidus. Šis mangus mokėjau 500 frankų, kas gaunas čianais 4,20 €. Tai už 4,20 € nu Lietuvoj dviejų nenupirksi. Vieną pusantro Lietuvoj nupirksi, tai čia dvigubai daugiau. Daugiau tai ne, nieko nepirkau. Jo, nu lygiau matau gerai. Nu va, lyginant su nedegusia pusė. Žiauru, žiauru. Reik šokti kefyrą. Neturiu iš kefyro, gal šaltas dušas padės. Skausminga, skausminga. Nu, kuris mano skrydis? Bora Bora. Let's go to check-in. Gavau perspėjimą, kad prailgiau mano skrydis, nes dar vienoje saloje sustos. Tai nusileisiu po 6.10 ar 6.15. Tai bus tamsu. Ir Maono aviakompanijos. Čiki piki. Bilietą gavau. Papetė Bora Bora. Hehe. Pasižiūrėsim kaip salos. Iš viršaus atrodo. Praėjau vartus. Čia ką tiksliau. Tai va čia tokia laukimo salė. Pati paprasčiausia turbūt kokia tik esu matęs.
kondiškės nėra, visur ventiliatoriai. Simple. Pasivaikščiusim. Ponai ir ponios, sveiki atvykę į Bora Bora. Lengvai linoja. Transfer. Jo, čia turbūt man reikės transfer bagažą ten atsimti. Labai viskas paprastai. Paprasčiausias aruostas, kokie mes subūvęs. Ai va. Ir Moona. Mano aviokompanijos, tai čia įeina ir transfer. Į šitą kainą aš kaip suprantu. Jo, nes galvosi, kad oro uostas yra ant salos, saloje, ne pagrindinėje, tai kad į pagrindinę atsigauti dar turi nuplaukti. Va čia tai klasė. Lifetime experience. Tiesiai iš lėktuvų į laivą. O tenais Air Tahiti. Tai kita avio kompanija, tai vat. Kiekvieną savo kompaniją dar turi ir savo keltą.
Nu, buvo fun. Mane turėtų pasitikti to namuko, kurį įsinomavau, šeimininkas ir nuvežti. Tai tikiuosi rasiu jį, arba jisai mane. No, no, just backpack. Okay. Here too, and wine. Do you like it? Chinese food. Here. Chinese. Yes. And here too. This is steep road. Proprietė, cum o zi? Nu ką, viskas. Labai malonios šeimininkės, viską parodė, paaiškino, papasakojo, kur ką geriau nuomotis, veikti. Tai va, čia mano apartamentai. Visai nieko, sakyčiau. Taip kaip ir nuotraukose parodyta buvo. Žiūri, kvepia tie. Gėlių karoliai, vyrinys. Double size lovo. Mano virtuvėlė. Ir terasa. Kukli. Bet. O čia nais vanduo jau. Iš karto. Sako, galiu ir čionai svaryti, nardyti, jeigu noriu. Čia kadangi yra salos šiaurė, tai sako, čionai ramu. Viskas pietuose, visas veiksmas, tai sako, čionai ramiai galėsi žiūrėti saulėlydžius. O čionai mano apartamentai, o oro uostas va čionai buvo, jisai atplaukė su keltuku kažkur čia, tada pasitiko jos mane ir davažiavom iki šiauriausio čerelį beveik taško. O visos nuomos ir panašiai va rytoj matė yra location išsinuomusi motorolerį. Ir jo. Nu, čia mano apartamentai jo. Kaip ir sufotkinta, taip ir atrodo. Tik viską dabar vakaras. Tai man šitas namukas kaina gaunasi dienai, nu, parai. Vienai nakčiai 114 eurų. Borui. Tai nežinau, čia traktuot daug ar mažai. Turbūt visi borai įsivaizduoja kaip tuos namukus ant vandens, su vaizdu į vandenyną, po apačia žydras vanduo, taip tie namukai irgi čianais yra pilna, bet jų naktis prasideda nuo maždaug taip 900-950 eurų už naktį. Nu, grubiai, štuką eurų. O čia 114 eurų, bet esi toj pačioj saloje, tai galvoju, man ir čia gerai. Galima, aišku, ir išsinuomoti, tarkime, katamaraną ar jachtą, bet tas irgi jau grubiai, taip, už vieną naktį skaičiuojasi nuo kokių 300-400 eurų. Tai irgi jau toks prabangesnis dalykas. Bet va tokių, sakykime, kažkokio apartamentų paprastų, va kaip čianais, tai taip už 100, sakykime, nuo 80 iki 150 eurų tikrai yra pasirinkimų ir galima borai rastų 100 eurų, kur apsistot. Aišku, nebus kažkoks super fancy. Bet, nu, sakyčiau, kaip borai už 114, tai čianais visai geras yra pasiūlymas. Jo, rytoj ką galėsim, sakė šeimininkė, nuveš mane iki salos apačios ir tenais įsinuomus motorolerį tada. Ir tada jau turėsiu ratus, galėsiu palakstyti, pasižiūrėti, kaip čia kas atrodo. Bet jo, aš jam sakau, man čia labai primena Indoneziją, tik tai sakau, kad čia moderni Indonezija.
Sako, geras. Miškį maisto apsipirkau. Turiu dripsnių, turiu mėsytės, makaronų, geltonieji kyviai, tokie kaip ir Zelandijoje. Sūris, tai va toksai va sūris. 5,32 už 206 gramų. 4,5 eurų. Špėlėsinė. Nu, Prancūzija jaučiasi čia, nes jaučiasi tikrai. Jau daužo galvą. Tačiau ir maloniai, sako, Aurimas? Je. Yeah. Iškart užmovė, sako, welcome, welcome. Tai jo, galvau, kadangi jau čia Bora Bora šalia Zelandijos, tai kodėlgi neplankius ir nepasižiūrėjus, nes vėlgi aš pats girdėjęs ar apie Bora Bora, ar apie Maldyvus, kad jo viena pusė yra, sakykime, labai turistinė ir pilnai išlaižyta, o kita pusė yra visiškai šiukšlynas. Tai vat, galėsiu apvažiuoti ir pažiūrėti, ar tas Borai Borai irgi taikoma. Tahiči tai tikrai ne, nes sakau, vakar apvažiavau visą salą ir beveik neradau šiukšlių. Ne taip, kaip ten, sakau, Indonezijoje buteliai ir panašiai. Nėra šiukšlinimo kultūros, tai ta žiūri fainai. O Bora Bora, manau, kad irgi bus panašu, kad panašiai švaru. Nu, bet dar galėsim rytoj įsitikinti. Jo, aš dar atsimenu, kai mano ex prieš 10 metų sakydavo, o, nusivežk man į Bora Bora. Ir aš tada galėdavau, aš tada jai atsakydavau, na, aš kur tik galiu tave nusivežti į Gervienupis, Gervienupis. Jo, bet vat, po 10 metų aš Borai Borai. Bet sakau, kol kas tai žmonės tikrai tokie yra atsipūti ir šilti ir malonus, tai fainai. Paskambinau mamai, sako mama, o, skambutis iš Tokijo. Sakau, ne, jau nebe iš Tokijo. Sako, iš kur? Sakau, jau iš Bora Bora. Bet tėvai žinojo apie šitą planą. Buvo jiems pasakojęs. Tai jo, bet šiaip internetas žiauri lievas, labai prastas. Dar net specialiai paguglinau, tai jo, įsiaiškinau, kad, nu, kadangi esu realiai vidury ramio vandenyno, tai mažai, kur yra geras internetas. Va, patetį. Tahiti, va, kur buvau praeitoj salo, tai tenais visai neblogas, o Borai Borai, tai tik tais viena kita, vienas kitas viešbutis, šiaip viena kita vieta, kur yra geresnis internetas, tai čia aš pasijungęs, tai keliu vlogą, 1%, 1 valanda, kosmosas. Tai pasižiūrėjau restoranėlių ir kavinių, kur turėtų internetą dar visai nieko. Tai yra daug atsiliepimų. Tai rytoj turbūt ryte nuvažiuosiu ir tenais kelsiu vlogą. Tai mano rytas bus jūsų vakaras. Nes man atrodo dabar skirtumas tarp manęs ir jūsų yra 13 valandų. Tik tais aš iš Tokio atskridau čionais į Polineziją. Gavosi vėl kitą laiko juostą ir aš dabar esu praeityje. Jūs ateityje, aš praeityje. Tai kaip pas mane vakaras yra, tai jūsų yra kitos dienos jau rytas. Tai žodžiu. Nes čia nais, tai niekaip nekelsiu vlogo, be šansų. Nu, bet sala maža, tai surasiu kažkur tą geresnį internetą ir sutvarkysiu šitą reikalą. O ką? Baigiu dripsnius valgyti ir nežinau. Laikas čia laikui. Daugiau Bora Bora nėra labai ką veikti. Nu, biškai pramogų yra. Pabandysiu per ateinantį laikotarpį išsiaiškinti ir jums parodyti. O dabar jo, turbūt tariu sudie. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad su manimi atkeliavot čia nais į pasaulio kraštą. Ramio vandenyno vidurį. Ir susitiksime kitam vloge. Jei patiko, paprenumeruokit. Ir tariu iki.